Sugrįžtame į laidą Nauja diena. Ačiū, kad žiūrite ir keliaujame prie kitų temų. Na, prieš kalėdas, ko gero, buvo sunku to patikėti, bet parduotuvės ir prekybos centruose pastaraisiais mėnesiais fiksuojamas mažesnis apsilankimų skaičius. Apie tai, kur dingo pirkėjai ir na, kokius apsipirkimų įpročius galime prognozuoti šiais naujais 2022 metais, mes kalbame su Lietuvos profesinių įmonių asociacijos vadove, prekybos atsiprašau įmonių asociacijos vadove Rūta Vainienė. Labą dieną. Labadiena. Tai gerbiama Rūta, kur tie pirkėjai dabar dingo ir kokios to galimos priežastys? Pirma, tokį srauto kritimą, kuomet labai sumažėjo parduotuvėse apsilankančių žmonių skaičius, perkančių žmonių skaičius, prekybininkai skaičiuoja prekybiniais kvitais išduotais, tai yra labai objektyvi informacija. Tai buvo per karantiną, per pirmą ir per antrą karantiną patys prekybininkai ragino žmonės planuoti pirkinius, nesilankyti parduotuvėse be reikalo, eiti vienam, o ne su visa šeima ir retinti tuos apsipirkimus. Tai iš tikrųjų tai, ką pirkėjai ir padarė. Po to, kai karantinai būdavo nuimami, tai srautas likdavo pamažėjęs, bet jis na, šiek tiek atsistatydavo. O paskutinis toksai smūgis srautui, jeigu taip galima išsireikšti, tai buvo rugsėjo 13 dieną įsigaliojęs galimybių pasas prekyboje. Tai tada ypač tos pirmus pusantro mėnesio, tai apskritai buvo labai didelės tokios perturbacijos tarp didžiųjų ir mažųjų parduotuvių, kuomet labai, labai stipriai sumažėjo pirkėjų skaičius didžiosiose parduotuvėse, kur taikomas galimybių pasas, kalbu apie maistą, ir labai sumažėjo, padidėjo mažosiose parduotuvėse, kur galėjo apsipirkti visi. Tuo tarpu ne maistininkai, tai pas juos irgi yra sumažėjimas ir prekybos centruose yra sumažėjimas, nes ten visur tik tai su galimybių pasu galima apsipirkti. Tai du tokie dalykai, tai pasikeitė vartotojų įpročiai ir galimybių pasas, vis tik tai jisai labai didelis yra ribojimas prekyboje. Na, kita vertus, patys prekybininkai teigia, kad ir tose parduotuvėse, kur galimybių pasas nėra būtinas, pastaruoju metu stebimas kiek mažesnis pirkėjų srautas. Ar gali būti, kad sparčiai kylančios kainos yra ta priežastis, dėl ko žmonės apsiperka šiuo atveju rečiau? Na, galbūt kaip tik vieno apsipirkimu linkę didesnį krepšelį produktų pasiimti? Tikrai perka daugiau, tas krepšelis vidutinis yra padidėjęs. Ir na, kainos tai neturėtų kažkaip, tai matot, į apyvartas, tai jos didesnės kainos apyvartoje, ten infliacija nėra kažkaip tai išminusuojama. Tai žiūrėsim, baigsis metai, stebės prekybininkai apyvartas, galės pasakyti visų metų duomenis, bet kad vartotojų apskritai įprotis matomai yra jau pasikeitęs ir jie, jeigu reikia eiti į parduotuvę, tai tada jau pasiplanuoja ir iš anksto ir nusiperka daugiau, o ne dėl kiekvieno pirkinio subėgioja į parduotuvę. Arba perka nuotoliu, dar irgi elektroniniai prekyboje irgi perka daugiau žmonių. Tai šitas įprotis matomai jau bus toksai amžinas, turbūt nebebus taip, kad visi žmonės vėl sugrįš apsiprekinti, kas yra turbūt normalu, nes žmonės turėtų laiką leisti ten ne prekyboje, kur yra prasmingiau laiką leisti. Kaip Jūs vertintumėte naują galimybių pasą išdavimo tvarką ir ar tai galėjo sukelti irgi sumaišties ir mažesnių srautų apsipirkimo tarpušventyje? Tikrai taip, nes 28 dieną vėl nauji pokyčiai ir ten mes tiksliai nežinom skaičių, kiek asmenų neteko galimybių paso, bet matėm ten tas skaičius, apie galėjo būti ir apie 200 tūkstančių pirkėjų, tai yra nemaži skaičiai. Tai taip, kiekvienas toksai pokytis dėl galimybių paso išdavimo, ypač jeigu jisai reikšmingas, o dabar yra labai reikšmingi pokyčiai padaryti. Galimybių pasas tapo ribotas asmenims, kurie yra vakcinuoti pagal pilną vakcinavimo schemą, o nuo sausio 10 dar negalės prasitęsti galimybių paso 2 mėnesiam tie asmenys, kurie yra vakcinuoti pagal pilną vakcinavimo schemą ir turi antikūnių. Tai šiti pokyčiai tikrai sumažina asmenų, kurie turi galimybių pasą. Tai tie asmenys, matot, kaip yra prekyboje. Prekyboje yra pakaitalų, galima nusipirkti elektroniniu būdu ir tau prekė pristatys į namus, tai yra ta nuotolinė prekyba, jinai visiems asmenims galima, tai čia yra
kaip ir tokie pakaitalai, jeigu kalbėtume toliau apie galimybių pasą, tai ar jisai prekyboje paskatina, būdamas prekyboje paskatina vakcinuotis, tai turbūt nelabai. Žmonės labiau žiūri kitų argumentų ir kitų veiksnių, dėl ko jie revakcinuojasi arba vakcinuojasi, negu kad prekyba. Nesakau, prekyba jau visi turi elektroninės platformas, galima nusipirkti elektroniniu būdu, nuotoliniu būdu, ar pagalų gale galima paprašyti kažko, kad tau nupirktų tų prekių. Ir net nebūtinai Lietuvoje, girdim, kad ir Lenkijoje galima apsipirkti kaip paslaugą. Gerbiam Rūtai, kaip aiškinti tai, kad na, nepaisant to, jog infliacijos tempai didžiuliai, viskas brangsta, bet tu tarpu gyventojų indėlių sumos bankuose taip pat nuosekliai auga. Nargi netgi prognozuoja bankininkai, kad prekybininkams artimiausi metai turėtų būti tikrai palankus, na, ir žmonės turėtų vartoti ir pirkti kur kas gausiau nei galbūt dabar vat, pastaruoju metu. Gyventojų pajamos augo, jeigu prisimintume, kad darbo užmokesčio augimas tikrai vis dar lenkia infliaciją, tai dėl to turbūt tai ir paaiškina, kad žmonės buvo apriboti, pavyzdžiui, savo kelionėse galbūt arba savo kažkokiuose, tai dėl neapibrieštumo jie nežinojo, ar bus dar vienas uždarimas, ar bus dar prastovų, gal jie dėl to neišleido savo santaupų, tai turbūt čia reikia iki to žmogaus, kiekvieno individualaus lygmens nusileisti, koks faktorius lėmė, kad jo santaupos išaugo. Gal didesnė dalis žmonių pradėjo veikti legaliai ir jie tą santaupas turi bankuose, o ne kažkur tai stiklainyje ar koinėje. Tai čia tų faktorių yra nemažai, o prognozuoti, kaip jie elgsis į priekį, ar jie daugiau pirks, ar jie daugiau keliaus, ar jie daugiau viešąją maitinime, bus tai tikrai nesimam tokių prognozių daryti, mes gal labiau sakom, kad žmonės vis toliau, vis labiau norės turėti ne vieną apsipirkimo kanalą, tai yra ne tik tai fizinį nuėjimą į parduotuvę, bet ir alternatyvius apsipirkimo kanalus, kad jie būtų patogus, greiti, neapsunkinantis jų. Tikrai žmonės matosi, kad patogumas, toks apsipirkimo komfortas dabar yra toksai didelis prioritetas. Kaip jūs vertinat patį faktą, na, kad žmonės iš tikrųjų turi nemažai indėlių, na, ir atsižvelgiant į infliaciją, lyg ir tie pinigai dega tam tikrą prasme. Ar šiuo atveju reikėtų džiaugtis tą situaciją, kad mes turime tų santaupų, ar nerimauti, kad vis dėlto jos nėra teisingai panaudojamos ir įdarbinamos? Oi, čia žinot, apie tą teisingai, tai turbūt reikėtų susilaikyti nuo bet kokių komentarų, nes kiekvienas žmogus, taip kaip jis pasielgia su pinigais, taip jam tai yra teisingai. O infliacijos šaltinis, tai natūralu, mes puikiai matėm, kas dėjosi pandemijos metu, kaip centriniai bankai spausdino pinigus, padvigubino pinigų masę, tai natūralu, kad prekių tiek nepadidėjo, dar tiekimo grandinėms sutrūkinėjus, natūralu, kad tas faktorius devalvuoja pinigą, pinigų vertė krenta. Ir žmonės, na, pagal tai matomai ir elgiasi, kiekvienas perka nekilnojamą turtą, čia turbūt jau išeiname už prekybos sektoriaus, jau čia einame prie žmonių elgsenos, kaip jie elgiasi infliaciniais laikotarpiais. Infliaciniais laikotarpiais žmonės stengiasi pinigus sudaiktinti, įsigyti kažkokių tai prekių, kuriuose jų pinigų, jų sukauptų, uždirbtų pinigų vertė nedingtų, jinai neišeitų kartu su infliacija. Na ir kas nuo karto dar užsimenama apie tai, jog gali įvykti taip, jog įvyktų karantinas, na galbūt kaip premjerė minėjo griežtas, bet trumpas, bet griežtas, kiti apie ilgesnį karantiną, kaip manote, šiuo atveju tai paveiktų prekybininkus, ar na, jau esame išmokę tas pamokas užsigrūdinę ir tai nebūtų didelis smūgis, ar vis dėlto bet kokią kainą reikėtų ieškoti kitų išeičių? Bet kokią kainą reikėtų ieškoti kitų išeičių, ypač prekyboje. Nes prekyboje jau tikrai sienas ištapetavom savo pasisakymais. Trumpas kontaktas, didelė ventiliacija, saugus atstumai, atitvaros sienelės, dezinfekcija, kaukės, visos šitos nefarmacinės priemonės, jos padaro taip, kad apsipirkti galimas, srauto reguliavimas, kuomet žmonių yra netankiai, kad apsipirkti galima saugiai.
Tai dabar eiti vien dėl to prekybą pridėti į kompaniją visiems kitiems, nes kitus reikia galbūt kažkiek tai griežtesnius ribojimus taikyti, tai tuo pačiu tą patį už kompaniją paimti ir prekybą, man atrodo, nėra nei pamatuota, nei taiklu, tai tik tai kiršina gyventojus, tai tik tai didins valstybės kažkokių kompensacijų poreikį. Prekybininkai tikrai pamokas išmoko ir labai puikiai tvarkosi srautus reguliuodami ir gali saugų apsipirkimą, jie tai darė, maistininkai. Ir tada, kai nebuvo vakcinų, ir tada, kai buvo juodasis gruodžio scenarijus, jie sugebėjo tai daryti ir prekyboje židinių buvo labai mažai, netgi mažiau vidutiniškai negu kituose sektoriuose. Nebuvo fiksuota, kad pirkėjas, pardavėjas arba pirkėjas apsikrėstų. Tai reikėtų tas priemonės na, pagaliau kažkiek tai padaryti taiklesnės ir nežiūrėti visų sektorių pagal vieną kurpalių. Na, reikia suprasti, kad tikrai yra skirtumai tarp sektorių ir prekyboje yra veiksmingesni kiti reguliavimo būdai ir uždarimas, tai aš nežinau, vis tiekgi maisto neuždarytų parduotuvė. Maisto parduotuvės liktų veikti, o į maisto parduotuvės yra didžiausi srautai. Tai pasakykite man, prašau, kodėl tada reikia uždaryti ne maisto parduotuvės, jeigu ten srautai mažesni. Tai sprendimų logika vis tik tai valdant pandemiją yra labai svarbi, nes tik logiškų sprendimų žmonės linkia laikytis. Kągi, dėkuoju Jums už pokalbį ir atsakymus. Priminsiu, jog kalbėjome su Rūta Vainienė, Lietuvos prekybos įmonių asociacijos vadovė. Nu, šiandien laidoje nauja diena, tai jau viskas. Dėkuoju visiems žiūrėjusiems. Gražios dienos ir iki pasimatymo.